Marijampolėje su jaunaja maltiete Akvile važiuojame pas 80-metę Emiliją. Labą dieną, Emilija. Labą dieną, svečius. Labą dieną, kaip gyvenat? Emilija gyvena viena. Beveik nemato. Net su vaikštine vos pereina kambarį. Į kiemą jau nebeišeina. Bet savo gyvenimu svetimiems žmonėms nesiskundžia. Mums sakė, niekas nematė ir nematys, kad aš verkčiau. Padainuojam per telefoną. Žinau dainą, kur jūs tikrai nežinot. Galimybė su keliomis, taip pat iš namų jau nebeišeinančiamis draugėmis padainuoti telefonu, senolė minėjo kaip vienintelė jai likusią atrakciją. Ar dar ateis diena, kai grįšiu su daina, pamilsi tu mane? O gal ir ne, ar tai svogunėlis ar oputį, ar jis mane myli bent truputį. Žydėjo obelis senam sode. Buvusios buhalterės pensija nedidelė, mažesnė už skurdo rizikos ribą. Nusipirkus būtinų vaistų, kurių vis daugėja, o žiemą sumokėjus komunalinius mokesčius už vieno kambario butą, pragyvenimui lieka mažiau nei 100 eurų. Todėl du kartus per savaitę maltiečių atnešamas šiltas maistas močiutei įsigelbėjimas. Aš žilėsiu. Labai gražus sidabras jūsų plaukuose. Jo, tai. Ja lankanti maltietė Akvilė apie Emiliją kalba kaip apie savo mylimą močiutę. Dažnai skambina telefonu, klausia, kuo dar galėtų padėti. Visą laiką, kai jūs pas jūs ateinu, aš einu su šypsena plačiausia. Ai, Akvilytė. Norėčiau būti tokia kaip jūs, senatvė. Ir būsi. Kitame daugiabutyje gyvenantis 77-erių Juozas jau keleri metai nebesikelia iš lovos. Buvusiam kalviui su tokia negale sunku susitaikyti. Žmona ir sūnus mirė. Vienas, visiškai vienas. Juozo pensija maža. Net su priedu už specialiuosius poreikius vos užtenka sumokėti už butą ir socialinės darbuotojos paslaugas. Taip nesigraudykit. Jei ne šitos dvi moterys, man būtų labai, labai sunku. Nesigraudykit, nes ir aš verksiu. Maistu vienišą senelį nemokamai aprūpina maltiečiai. Juozas supranta, kad viskas iš geros valio žmonių aukų. Iš to, kas buvo paaukota pernai. Jis pats mūsų paprašė leisti jam padėkoti visų tokių kaip jis vardu. Aš labai dėkingas tokiem žmonėm, kurie padeda. Tokiem, kaip aš neįgaliem ligonę. Ir noriu jiem visiems palinkėti Dievo palaimus. Kiek maltiečiai galės kitą metą padėti vienišiems, neįgaliems, skurdžiai gyvenantiems seneliams, priklauso tik nuo jūsų šiuo metu žiūrinčių šį pasakojimą. Telefono numerius, kuriais galite parodyti gerumą, matote ekrano apačioje. Biški drema šitas. Parkinsonas. 1-4-10 eurų. 1-4-18 3 eurai. Jeigu galite paukoti didesnę sumą, informaciją rasite internetinėje svetainėje maltiečių sriuba.lt.